Tai kas buvo nutarta posėdyje? Pirmiausia, mes siekėme ne tik išsiaiškinti įvykio aplinkybės, tiek iš tos pusės, kurios atsitiko merginai, tragiškai žuvusi užuojautą artimiesiems, ir, bet ir iš gelbėtojų pusės, bendro pagalbos centro, policijos, ir taip pat aiškinamės aplinkybės dėl tos funkcijos atlikimo. Tai yra vietos nustatymo duomenų pateikimą ir priežastis, kodėl taip nepadaryta iki šioliai visų operatorių ir pagaliau į ateitį, kada tai bus padaryta. Tai viena aš galiu pasakyti, rezultatas šio posėdžio yra išgautas pažadas iš visų pusių. Pirmiausia, tie operatoriai, kurie šiandien nepateikė tokių duomenų dėl vietos nustatymo bendro pagalbos centrui, prižadėjo, kad jeigu bus laiku ir operatyviai pateikti visi techniniai reikalavimai dėl duomenų pateikimo, iki gruodžio 31 dienos jie įdėks savo tinkluose reikiamą įrangą, kuri galėtų pateikti visus duomenis. Antras pažadas iš tiek ryšių reguliavimo tarnybos, tiek bendrojo pagalbos centro vadovų, kad bent jau aš tokį reikalavimą kėliau, kad iki pirmadienio, iki rugsėjo 30 dienos, būtų visi suderinimai atlikti ir tie operatoriai tiksliai konkrečiai žinotų, kokie parametrai, kokie reikalavimai turi būti tą įrangai, kad jinai galėtų veikti, kontaktuoti ir bendro pagalbos centro įrangą galėtų priimti atpažįstamai visus reikiamus duomenis, kurie padėtų gelbėti žmonės ir suteikiant jiems pagalbą. O iki šiol jie neturėtų duomenų? Iki šiol jie turėdavo tik duomenis iš vieno operatoriaus, iš Tele 2. Iš kitų operatorių jie tokių duomenų automatiniu būdu negaudavo. Nebent jeigu tai juos konkrečiai kreipdavosi ir tai būdavo atliekama manualiu būdu. Bet techninių reikalavimų, juk jeigu Tele 2 turėjo, tai matyti ir kiti turėjo galimybę žinoti. Taip, jeigu žiūrėti istoriją, iš tiesų 2006-2007 metais, kai buvo pavesta bendram pagalbos centrui tuos suderinimus ir reikalavimų aprašus pateikti, ir buvo pateikti galutinis, buvo vedamas derybos ir galutinis toks aprašas buvo pateiktas 2008 metų sausio 10 dieną. Ir tik vienas operatorius įvykdė visus, kurie buvo pateikti. Sakysim taip, kad kiti du operatoriai sakė, kad jie neturi tokių technologinių galimybių įvykdyti viską. Tai buvo nustatyta, kad tas vietos pateikimo duomenis, vietos nustatymo duomenis būtų pateikti tais atvejais, kai yra veikianti, kontaktuojanti SIM kortelė. Tais atvejais, kai nėra, pagal techninės galimybės, tai yra palikta ateičiai. Tačiau vienas operatorius įvykdė pilnai, kiti to neįvykdė. O žiūrėkite, o kaip jūs vertinate tokią, pasirodo, BPC idėją, kad jeigu be SIM kortelės, tai kad blokuotų iš viso, neperduotų bendrajam pagalbos centrui tai tokių ryšių? Jų tokį desperatišką veiksmą arba siūlymą iššaukė labai didžiulis kiekis melagingų pranešimų. Jeigu per metus laiko apie 620 tūkstančių būna skambučių, kurie būna tais atvejais be SIM kortelės, ir tai iš jų būna didžioji dalis melagingų. Jeigu pasakė, iš to didžiulio milžiniško skaičiaus, tik 10-15 atvejų būna realūs. O tai 10-15 nereikšmingi? Tik 10 arba 15 atvejų būna realūs, visi kiti būna melagingi. Bet tai 10-15 nereikšmingi? Reikšmingi. Aš jau jums sakau, kad didžiulis kiekis tų atvejų, kai todėl galbūt nematydami galimybės, net siekdami išvengti tų melagingų, tai buvo pradžiai pajungta prie autoatsakovo ir iš karto po pirmo atsiliepimo bendras pagalbos centras klauso ir panašiai,
tie melagingi iš karto atsisijodavo. Bet tai tas ir tada įsijungdavo jo operatorius. Bet tai tas parodo, kad gali atsitikti tragediją ir be kortelės? Mes dabar galim eiti atgal, suvesti kaltus, galim pasakyti, kad kalti visi. Sakykite, čia yra prievolė. Tiek iš valstybės pusės atsakingų institucijų pareigūnai, tiek operatorių pusės. O Seimas turės ką nors padaryti dar šitoj grandiniai? Seima yra priimtas įstatymas. Įstatyme yra nustatyta prievolė operatoriams teikti tos duomenys privalomai, neįskiriant jokių atvejų. Tai yra su SIM kortelė, be SIM kortelės. Jeigu kalbėti apie kortelę, tai yra galimi trys atvejai. Pirmas atvejis, tai yra asmuo, kuris yra pasirašęs sutartį su operatorium. Ir tais atvejais gali būti, kai jo neapmokėta sąskaita ir operatorius jam užblokuoja ryšį. Tokiais atvejais jis gali priimti skambučius, tačiau negali skambinti niekur pats išskyrus bendrai pagalbos centrą 112. Antras atvejis, kai yra iš ankstinė mokėjimo kortelė ir joje taip pat baigėsi mokėjimas, jis irgi gali skambinti tik tai bendrai pagalbos centrą 112, tačiau pats kitų ir gali priimti skambučius, tačiau kitur negali. Ir trečias atvejis, fiziškai nėra jokios SIM kortelės. Ir gali skambinti vėl prie tik į bendrąjį pagalbos centrą. Ar jūsų nuomonė bendrojo pagalbos centro vadovas gali toliau dirbti? Pirmas klausimas, tai čia yra tiesioginių jo vadovų klausimas. Iš kitos pusės, grinai jo kaltės parodys tyrimas, kuris dabar atliekamas. Iš kitos pusės operatorių buvo tiesiai ir ne viena reikšmė pasakyti. Jeigu iš tikrųjų mes norime pasiekti rezultato, jeigu šiandien atleisit bendro pagalbos centro vadovo atsakingus asmenis ryšių reguliavimo tarnybos operatyviai, jeigu mes norim iš tikrųjų išvengti kitų tragedijų, ir ką aš sakiau pačioj pradžioj, mes pasiekėm susitarimą, kuris yra labai reikšmingas dalykas. O sakykite, iki gruodžio 31 būtų įgyvendinta, kad daugiau tokių nelaimių nebūtų. Tai jeigu norim, kad nebūtų įgyvendinta, ar būtų daugiau tokių nelaimių, šiandien pat atleiskim visus vadovus. O sakykite, o ten tarptų gausių pažadų galbūt pažadėjo operatoriai grąžinti pinigus, kuriuos paėmė už neįdėktą paslaugą? Ar bent jau prašė tokių? Patikslinant, ar Omnitelis ir Bitė gavo pinigus pagristai ar nepagristai? Kaip jums atrodo? Pagal vyriausybės nutarimą, tą pagristumą turėjo tikrinti tiek bendras pagalbos centras, tiek ryšio reguliavimo tarnyba. Ir jų atsakomybė, ar tie pinigai buvo mokami pagristai ar nepagristai. Bet ar žodėjo sugražinti, nes visiam aišku paslaugos nėra, ką tik konstatavote paslaugos. Šitas klausimas nebuvo. O sakykite, tai jūs manote, netikslinga būtų atleisti, kad nestriktų toliau? Manau, kad šiandien ne. Tai nuo sausio pirmos toliau? Bet tai kas lieka atsakingas? Čia turbūt klausimas nereikalautis. O vis tik iš privačių atsakomybės bus reikalaujama kažkaip operatoriui? Operatoriui, jeigu paaiškės, kad jie nepadarė, gavo pinigus, o nepadarė, ką turėjo padaryti. Aš sakau, tą parodys tyrimas, konkretus tyrimas, konkrečiais dokumentais, tam nepakanka vienos ar dviejų valandų posėdžio. O tai kas atlieka tą tyrimą? Truputį kitai, o tai tada Lietuva pasiryžusi sumokėti 6 milijonus arba 4 milijonus litų nukentėjusios artimiesiems? Jeigu duoda tos pinigus už neįjį. Šičia klausimas jau yra teismai. Ar pasiryžus ar nepasiryžus, tai priklausys nuo teismo, kuriam bus pateiktas toks ieškinys. Jis puikiai tą supranta. Šiuo atveju nei ministras pirmininkas, nei ministras, nei Seimo vadovai ir aš galėtumėm įtakoti tokį sprendimą. Bet jeigu teismas tokį ieškinį priteis, valstybė privalės įvykdyti. Bet Seimas neturi, žodžiu, nepadaręs darbų, kad nebūtų įstatymų. Įstatymė yra aiškiai nedviprasmiškai pasakyta. Tokie duomenys turi būti pateikimi. Pirma sakinys neatlygintinai, paskutinis sakinys labai gaila, kad už tai kompensuojama
vyriausybės nustatyta tvarka. Jeigu kalbėti dar apie ankstesnį klausimą, ar pagrįstai, tiek visi operatoriai įdiegia įrangą, kuri padeda nustatyti duomenis, kai yra SIM galiojančios ir veikiančios kortelės. Tik vienas operatorius gali pateikti duomenis visais atvejais, kai ir nėra kortelės arba nėra galiojančios kortelės. Ir tai yra, kortelė negalioja. Tai šiuo atveju jie duomenis pateikdavo ir duomenis, už kuriuos gaudavo pinigus, jie pateikdavo. Už tuos, kurie neduodavo duomenų, jie kompensacijos negavo. Taip kad galima daryti prielaidą, kad tuos pinigus gavo pagrįstai. O žiūrėkit, galite pasakyti, koks operatorius buvo mergaitė telefone? Ar kaip čia tai pasakyti? Tai yra kiteisminio tyrimo duomenys, klausimas ne man, prokurorui. Kai buvo nuskambėta viešo erdvėje, kad bus siūloma keisti pavaldumą, kad būtų tiesiogiai prie vidaus reikalų ministerijos, dovanokit, tai yra gana logiškas siūlymas iš tiesų. Tai vidaus reikalų ministerija atsakinga kaip ministerija už tos politikos gyvenimą. Ir, bet manau, kad reikėjo tą daryti nuo pat pradžių. Šiandien tai kvepia, ne kvepia, o tiesiog labai man panašu į vieną Krylovo pasakėčią. Kai muzikantai tarpusavį nesugebėjo taip sugroti, kaip reikėjo, jie nusprendė, kad jiems grosis geriau, kai jie pasikeis vietomis. O dabar dėl pavaldumo, šiandien pavaldumo pakeitimas iš esmės situacijos nekeistų. Nebent tai palengvintų lengviau atleisti vadovą, jeigu tu nori ministras. Okay. Bet iš esmės situacijos tai nekeistų. Jis gali būti prie sveikatos ministerijos, gali būti prie vidaus reikalų ministerijos, gali būti priešgaisrinės gelbėjimo departamentas, priešgaisrinės apsaugos gelbėjimo departamentas, manau, tik tai džiaugtųsi, nes buvimas prie to departamento iš esmės galėčiau daryti prielaidą, kad departamentui atnešė nemažų nuostolių. Nes jie turėjo savo sąskaitą daugelį dalykų įgyvendinti. O sakyt pasakyti? Jiem dabar būtų tiesiog atsiputimas. O dėl atsidinimo sakyt pasakysit savo nuomonę? Aš suklydau, norėjau pasakyti dėl pavaldumo. Dėl atsidinimo aš sakiau, šiandien tikrai neverta, mes turime dabar pasiekti, kad tie darbai būtų padaryti. Bet gal aš nesugeba tiesiog. Na, tarkim, mes turim pavyzdį Šūkio, kuris pastraukė po iš vis, na, tokios istorijos, kur kas silpnesnės negu šitą. Įtakos neturėjo, nu. Matot, jeigu šitas ministras būtų už tai atsakingas, aš tikrai griežtai pareikalaučiau, bet aš turiu savo rankose raštus, kurios šitas ministras rašė vyriausybė ir siūlė sprendimus. Buvę ministrai šitoje vietoje, nebūtų labiau atsakingi. Buvę ministrai šitoje vietoje būtų labiau atsakingi negu dabartinis ministras, kadangi per pusę metų nuo savo nuo priesaikos davimo jau buvo imtasi priemonių, kad būtų pasikeitų situaciją. Iš esmės pinigai operatoriams už neįvykdytą paslaugą yra skirti ministro palaičių. Už neįvykdytą paslaugą nebuvo pinigai skirti. Nebuvo mokami. Bet o tai ką tada? Už neįvykdytą paslaugą. Bet jie vienodai aparatūra. Už neįvykdytą paslaugą pinigai nebuvo mokami. O už nenusipirktą aparatūrą. Ar aš teisingai suprantu? Už neįsipirktą aparatūrą irgi nebuvo mokami, nes jeigu žiūrėt sumas, kurios buvo sumokėtos, Tele2 ir Omnitelio ir Bitei, Bitė ir Omniteliui sumos buvo mažesnės. A, tai nebuvo taip, kad visi gavo beveik vienodos kelių šimtų tūkstančių skirtumas. Nu taip, milijono, trijų milijono, šešių milijonų ne. Sumoja. Viso yra sumokėta 3 milijonai. Šeši milijonai viso kartu su duomenų pateikimo kompensavimo. O šiaip apie 4, reiškia, ne? O šiaip nepilni 4. A, tai taip nebuvo, kad visi gavo vienodą sumą ir po to visi patys pirko aparatūrą, mes taip supratome, kad vienas pataupė, kitas mandresnė nusipirko. Skirtumas yra dėl įrangos apie 300 tūkstančių. O žiūrėk, bet aš suprantu tada, kaip jau kiekvienas... Tai Tele2 tiek pagavo daugiau. Taip. Ir jie įsidėgė jau tą sistemą, o kiti operatoriai neįsidėgė, nes sumos jau buvo mažesnės. Neįsidėgė, nes jie paaiškino, kad technologiškai tuo metu jie negalėjo to.